Thigh chest. Okay, side triceps. Okay, gentlemen, back please, little double biceps, please. Okay, gentlemen, lat spread. Okay, gentlemen, face please, abdominals and tight. Pilvo presas šlaunis. Okay, gentlemen, and nos muscula, kažko. No, dabar jau galima audringai spojimas palaikyti nes sportininkus, nos muscula. Okay, visi grįžkite savo vietas. Visi grįžtame į savo vietas, gerbimai teisėjai, dar kartelį kartoju sportininkų numerėlius. Numeris 15, 16, 18, 21, 22, 32, 33, 38, 44, 88 ir 90. Ačiū labai, taip ir ruošiamės laisvai programai. Spasyva ir ruošiamės laisvai programai. Nu ką? Nuo kompanijos Svensport nutrišo padalinsime dar vitaminus, nes sportininkai tai truputėlį nori ir atsigauti ir vienaip ar kitaip mes duosime maisto papildų. Kažkaip neteinu į tavo pusę labai noriu praeiti.